Каледом. Turiu tokių kalėdinių atvirukų, paprašysiu, kad padalintumėt vaikams. Tiesiog užeisim į palatą, po vieną tie vaikai guli, aplankysim, kažkas vieną paduosit kalendorių. Atvykom dovanų jums duoti kalėdinių. Šiandien apsilankėme Kauno klinikose, aplankėme sunkiai sergančius vaikus. Iš tikrųjų sunku stebėti į tokius vaikus iš šalies, bet jų akise tiek daug optimizmo, tiek daug džiaugsmo sulaukus mūsų ir mūsų dovanų. Pasveikinom visus su artėjančiam šventėm, mamytes, vaikus, palinkėjom stiprybės, sėkmės, kantrybės ateinančiais metais ir aplamai gyvenime. So I sing for you, though you can hear me when I get through and feel you. Labą dieną. O dabar jūs sakykit jiem labą dieną, tai? Labą dieną. I'm driving home for Christmas. Sveikinam visas Akvilės lygos žaidėjas ir trenerius su šventom kalėdom ir naujaisiais metais. LSU Kaunas!